Labas vakaras, naujų laikų, su jumis sveikinasi dviračio žinios. Sveiki, Bauzeri, jau greitų laikų atgausite visas skolas, į kurias į mane per dešimtmetį įvestavote. Laimėjot loterijoje? Loterijos yra kvailystė. Aš radau metodą, kur praturtėjimas yra labai paprastas ir lengvai atliekamas. Reikia tik tais pagauti Lukašenką ir jį užareštuoti. Tik jau nesakykit, kad patikėjot su tuo siūlymu sumokėti 11 milijonų dolerių dėl Lukašenkos. Aišku, patikėjau, aišku, susiviliojau ir aišku, pabandysiu. Taigi Lukašenka saugo Omonas ir net jo sūnus kolė su Kalašnikovu. Bet savaitgėlį Lukašenko su Putinu romantiškai plaukiojasi laiveliu. Reiškia, visai yra įmanoma žmogiškai prieiti prie Aleksandro Grigorjevičiaus ir užareštuoti. Ir jūs pasiruošęs? Du geri draugai nuplikusiai ir su ūsais, ir su meilė kolektyviniam sūkiam. Čia dar keista, kad mes iki šiol su jais nesusijėjom ir nedraugai. Pagausit Lukašenką, bet šiaip neoficialiuose pokalbiuose, tai jūs jį labai palaikot? Palaikyti 11 milijonų dolerių norėčiau biskutį labiau. Tai kad Lukašenka draugauja su Stevenu Sigalu ir jį net morkom vaišyna. Čia ir bus mano šansas, kai aš prieisiu prie Lukašenkos ir capti jį už morkos. Sako, Sigalas jį gins? Aš norėjau paklausyti, ar Stevenas Sigalas kartais neaplenks jūsų. 11 milijonų dolerių ne Žeraras Depardie ant žemės taip nesivolioja. Man žinot, labiausia nesmagu buvo ir baisu, kad Putinas pats nepagrobtų Lukašenkos. Žinot, kai įsirenginėjai namus, tai visą laiką atsiranda kažkokių tai nenumatytų išlaidų. Čia, prašau, vaikšta savo 11 milijonų dolerių ant kojų. Nu, ką aš galiu pasakyti, tai sėkmės medžiokliai. Galėtų pasiskolinti biskį pinigų. Man reikia ant autobuso bilietą iki Minsko. Ne, negaliu. Bet galiu pasakyti, ką šiandien pamatysit laidoj. Vilniui ir Kaune sparčiai brangsta nemokami koronos testai. Šimašiui nusprendus nebesiekti kitos Vilniaus mero kadencijos, lengviau atsikvėpė Tujos ir Zuokas. Filosofai paskelbti naująją mažumą šalia gėjų, lenkų ir kairę rankių. Sursti, ką per savaitgalį nuveikėt? Begėdiškai, žinokit, nieko. Buvau pasidaręs savo tokį maršrutą po Vilniaus barus, tokį, žinai, kelioninį, pažintinį. Bet vat, nespėjau prasitestuoti ir negavau savaitgalinio šito galimybę pasiūrėti. O taip, skaičiau, kad prieš savaitgalį visi laikai buvo išgraipstyti. Tai jau, žinokit, nu šiandien nuo pat ryto gaudžiau laisvą laiką penktadienio testui. Už nugaros yra atliekami greitieji korona testai. Čia pakliūti savaitgalį svajojo tūkstančiai vilniečių, norėjo pasidaryti greituosius testus ir gauti galimybių pasus. Deja, pasisekė labai mažai kam. Jau penktadienį visiškai nebuvo vietų. Su panašia problema susidūrė ir Kaunas. Taigi, bet kur yra vienam bėda? Ten kitam yra galimybės. Apie eilės prie greitųjų testų ir tas galimybės mes pasikalbėsime su ponu Ryčiu. Sveiki, girdėjome, kad pradėjote naują verslą. Jo, pradėjau pardavinėti testavimo vietas. Nu, per savaitę prie rezervuoju vietų, o penktadienį nuo pačio ryto paleidžiu prekybą. Nu, žodžiu, išperka viską į barus norintis jaunimas. Aha, tai žodžiu, visi tie, kurie nespėjo įsiregistruoti į tokią oficialią bendrąją tvarką. Jo, ten yra greitieji testai, tai reikia labai greitai užsiregistruoti. Jeigu pražiopsoji, nu tai ką, nu tai sėdi namie arba kreipiesi pas mane. Nu, toks jau toks beprotiška gyvenimo skuba, kaip sako klasikai, mus nesusipainėjau. Cituodamas klasiką. Tai kaip suprantu, verslas pelningas? Jo. Eina geriau pardavinėti vietas nei prie regitros. Jūs ir ten turite verslą? Jo, ten gyva eilė norinčių registruoti mašiną. Aš ten turiu kelias mašinas ir labiausiai skubintims vairuotojams parduodu savo vietą. Nu, suprantat, brangiausias turtas nėra sveikata, kaip mus mokė nuo mažumės. Brangiausias turtas yra laikas ir vieta. Gerą laiką geroje vietoje gali visada parduoti ir pelningai. Jei nepaslaptis, kaip pradėjote šitą verslą? Jo, nepaslaptis. Tai mano kraujuje, tai giminės bruožas.
Mano senelis turi namą Tarkuose, tai vasarą leidžia tame kieme statyti automobilius. Už pinigus, aišku. Net šiltnamį nugriovė, kad daugiau automobilių tilptų. Tai čia iš senelio visko išmokot? Jo, bet ne tik. Ir mano tėtis dar prie Rusų pardavinėjo bilietus į Žalgirį. Į Žalgirį čia Vilniaus ar Kauno? Jo, jie abu. Prieš geresnės rungtynės bilietų greitai nelikdavo. Tai tėtis už trigubą kainą įsiūlydavo įstroliams, norintiems pamatyti Sabonį, Kurtinaitį, Narbekovą. Mano sesuo irgi rado puikią nišą. Jūsų sesuo irgi užsiima tokiu verslu? Jo. Jie anksčiau prieš rugsėjo pirmąją prirezervuodavo laikų pas vaikų dantų gydytojus. Žinote, kai reikia vaikams pažymas atnešti į mokyklą, o laisvų vietų pas dantistą nėra, tai susimokė mano sesė. Ji atšaukė savo rezervaciją ir tada jau susimokėjusi mama gali savo vaikutį užrašyti. Ir štai dabar jūs pardavinėjate registracijos laiką į greituosius korona testus? Nu jo, bandžiau. Ir aš su bilietais kaip tėtis paspekuliuoti prisipirkau bilietų į Baumilos koncertą, galvojau, trūks. Žmonės ieškos bilietų, tai nuėjau į minusą. Ir ne tik į minusą nuėjau, bet ir į koncertą. Ai, gera. Visai nieko, geras koncertas, tik salė tuštoka buvo. Bet atėjo karantinas ir bilietų perpardavinimo verslas užsidarė? Jo, nu, buvau sugalvojęs dar vieną puikų planą pardavinėti baigimuosius abitūros egzamino, užduotis prieš egzaminus. Paklausa buvo milžiniška, susidomėjimas didžiulis, kainos siūlomos buvo kosminės. Tik buvo viena problema. Kokia? Nežinau, iš kur gauti egzamino užduotis. Nu, bent jau savaitę iki egzamino. Bet paskui atėjo korona ir pradėjote naują verslą. Nu jo, buvo ne viskas sekėsi, bandžiau skipų rezervacijoms prekiauti. Prisiregistravau, o paskui galvojau, parduosiu norintiems vakcinuotis. Bet skipų dabar tiek privežta, kad laisvų pečių trūksta. Sakėte, ne viskas sekėsi, bet kažkas sekėsi be prekybos testavimo laiku. Jo, man nusišypsojo sėkmė pasigauti koronavirusą. Kol turėjau žmonės samdydama mane, žinai, kad apkrėščiau. Nu, žinot, būna tokių, kurie antikūnių nori, bet skiepi bijo. Nu, žodžiu, kosėjau už pinigus. Sugrįžkime dar prie testų. O jums netrodo amoralu imti pinigus, nes testaigi greitėjai nemokami. Bet aš imu ne už testavimą, aš imu už testavimo laiką. Laikas yra pinigai. Mano laikas tavo pinigai. Galim keistis. Na, ir jums tai atrodo moralu? Jo. Aš tik noriu padėti žmonėms. Sakyčiau, aš esu humanizmo ambasadorius. Na, o žmonės tiesiog nori atsidėkoti už tai, kad jiems padedu. Žodžiu, jei prieš penktadienį neberasite laisvų testavimų laikų, tai nenusiminkite. Ieškokite manęs Facebook'e arba čia. Visada turite galimybę gauti galimybių testą. Jo, jo, jo. Na kągi, vis tiek dėkojame už atsakymus ponui Ryčiui, o mes grįžtame į studiją. Operator, gali eiti į autobusiuką? Aš prisivysiu, aš ateisiu tuoj. Klausykit, o gal jūs turit dar laisvų vietų penktadienį? Nesupranta, šeštadienį einu į pasimatymą, labai tiesiog nori šalta, kažkaip noris į restorano vidui pasėdėti, o ne lauke. Jo. Tikrai jo? Jo. Jo? Nu tai aš imčiau. Jo? Tai jo, jo, jo. Kiek imtum? Nu, jo, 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 jo. Gerbiamas Sūrski, kaip pats vertinat gerbiamo filosofo Alvydo Jokubaičio pareiškimus, kad vakarų šalis iki LGBT teisių pripažinimo ėjo 60 metų ir vat yra labai naivu kažkaip tikėtis, kad Lietuvoje tie procesai vyktų greičiau. Man tai žymiai, žinot, labiau svarbiau rūpimas klausimas yra vapščia, kodėl Lietuvos filosofui taip demonstruojasi. A jūs paplėtokit va šitą mintį. Ne, jūs nesupraskit mane neteisingai, aš tai Lietuvos filosofui man tikrai niekom netrukdo. Nu, ar tikrai netrukdo? Nu, kol sėdi namuose ir nesireklamuoja, netrukdo. Nu, bet jau kai pradeda lysti viešumą, demonstruodami savo tos kantus ir špenglerius,
Nu tai jūs žinokit, tikrai labai atsiprašau, iš bardako tokio nenoriu matyti. Sūrskė, a ko jums konkrečiai užkliūna filosofų demonstravimasis? Nu tai kaip jūs man tada paaiškinsit savo vaikams, kad sėdi vyriškis ar tai moteriškis sakiniais ir apie Wittgensteiną ar tai Šliogerį filosofuoja? Kaip man vaikui savo obliūtkui paaiškinti, kad tai yra loginė kalbos analizė, determinizmas, voluntarizmas ir nepabijokim to žodžio monada? Gal čia labiau yra jūsų problema, ne gerbiamų filosofų, kad jūs nežinot, kaip su savo vaikais šnekėtis. Aš paprašyčiau, mygom ir nedelsiant, nustoti daryti spaudimą ant mano tradicinės šeimos, jūs vengungiš kapelė. A jūs bet kurią temą nekiškit kaip argumento savo vaikų. O jūs pavyzdžiui žinot, kad vaikai filosofais tamstama, kad filosofais negimstama, o tamstama filosofais. Ir kad filosofais vaikus padaro kiti filosofai. A tai ką jūs dabar gerbiamiems filosofams siūlo daryti? Imti pavyzdį iš gerbamo Diogeno, katras visą gyvenimą taip ir pragyveno, nenakaminautindamas iš statinės. Arba kaip gerbiamas Herakleitas, kuris užsikasė į mėšlą ir iš gėdos numirė. Arba šitas, kitas, Nyčė, gerbiamas Nyčė. Kad jis prieš mirtį filosofavo su savo arkliu. Ir ne viešai. Arklydėse. Arklydėse, tai. O gerbiamas Sūrskė, a nėra taip, kad jūs gerbiamą pyktį ant filosofų laikote vien dėl to, kad pats esate nenusisekęs toks filosofas? Dar žodis šmeišto. Ir aš jums visą, sulaužysiu visą jūsų Spinozą. Ir nukrys kaip baruchas viskas. Bet jūs man pats, Sūrskį, galimai prie taurelės esate įsipasakojot, kad buvote išmestas iš filosofijos instituto 79 metais, nes per egzaminą parašėt, kad mastau vadinasi esu, pasakė ne Dekartas, o nusipelniusi liaudės artistė Sofija Rotaru. 80 metais čia buvo ir šito iš vis niekada nebuvo. Ir jeigu aš netgi jeigu buvo, tai aš jau tuo metu buvau disidentas ir viskas išėjo gerą. Kuria prasme? Nu, galėjau ramiai Maskvos olimpiadą žiūrėti. Jūs žinojat, pavyzdžiui, kad aš buvau Angelės Rupšienės fanklubo įkūrėjas. Ir aš kad išsiunčiau rožių puokštę ir šampano bonkę Vidai Beselienį. Ne, nežinojau. Nežinojot. A jūs, pavyzdžiui, norėtumėt, kad jūs būtumėt meškutis Miša, o aš būčiau mergaitė Maša. Ir aš jums išryščiau tokį homoerotinį diržą ant jūsų nogo kūno ir ten po jo nieko nebūtų ir paleičiau jūsų balionais į orą. Kaip jums tokia fantazija gautis? Penki olimpiniai žiedai. Gaila tada, kai tas Miša pakyla. Ir tais pačiais metais Džodas Senas numirė. Alkit savo. Dvi netektis. Miša išskrydo olimpiadoj ir Džodas Seno neliko. Da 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 Sūrskė, ar jūs nustebino ankstyvas Šimašiaus apsisprendimas nebesiekti Vilniaus mero kitos kadencijos? Supratau klausimą, žinokit, visiškai nenustebino, nes net Šimašius suprato, kad Šimašius Vilniui kenkia. Ar netiesa Šimašiau? O! Stokit! Kas? Čia mano, aš jos nevogiau, tiksliau pasakius, čia yra Jono Meko makulatūra. Aš namą pardaviau, tai naujis šiai savininkai įsikraustė ir rado užsilikusią vieną dėžę. Žiūrim, kad turim zoką su dėžėm. Gal jums padėti? Aš kaip ir grindoj dirbu. A, taip. Aną kart man grinda padėjo išvež dėžės. Nu, tada gavom komandą iš mero. Žiūrim, kad turim. Aš esu grinderis. Ta prasme, grindoj dirbu. Ai, ta prasme. O aš jau maniau, kad jūs užkalbinat mane visai dėl kitų dalykų. Na, žinot, grinder programėlė ir visa kita. Ne, nežinau. Žiūrim, kad turim. Šimašus... Skiauterėtasis tritonas. Akmenukas bate. Sieros vandenilio kvapas. Ką? Nu, aš maniau, kad vardinam nemalonius dalykus. Šimašus neįsimairus, iš anksto pasakė. Žiūrim, kad turim. Ponė Zokė, jūs eikit, nu, mairu būti. Aš? Na, kaip čia jūs dabar taip sugalvojot? Aš merus? Na, man net mintis tokia. Nekilo? Oi, prie jūsų buvo geriau, ponė Zokė. Nu, mums, miesto tvarkytojams. Prie Šimaškos tai vos spėjom suktis.
pavargę, nusilesę, užsikasę kai kurie ir užsiknysę. Taip, taip, Šimašius, gerai pagalvojus, turi kažką tokio užknisančio. Nu, tu jas išpjauk, paskui atsodink, plytelės paklok, paskui nuimk, kad medžių šaknų nespaustų. Mhm. A Neries krantinė. Tvarkom kibinifinį. Tiningojam. Apie dviračių takus aš jau net nekalbu. O kas su dviračių takais? Kas, labai daug. Taigi, tiesi, eksfaltoji. A paskui ką, reikia prižiūrėti, reikia šlonti, dobelės užlyginti, kad dviračio ratas nepakliūtų ir nesusibuktotųsi. Čiagi ne šalygatvė plytelės, kad jeigu daugiau negu pusė sveikos, tai dar šalygatvės tinkamas ant panaudojimo. Tiesą sakant, o man nauji dviračių takai patinka. Bet prie jūsų buvo paprasčiau. Su baltais dažais nupirdolinį tiesią liniją ant šalygatvio. Ir dviračių takas. Didžiausias iššūkis, kad tiesią liniją gautųsi. Eikite, merus, a? Vilniaus. Tai kad aš labai užsiemęs, kaip ir vat, dėžės reikia perkelti iš vieno namo į kitą. Suprantat, verslai, reikalai. Dar aš žadėjau ir vlogą savo atnaujinti, nu, žinot, internete. Nu, žiūrim, kad turime šaukšlininkai, irgi nori jūsų. Nesupratau. Nu, nauja šaukšlį išvežimo tvarka niekam nepatinka. Mhm. Nu, prie jūsų pasišaukšlinti buvo geriau. Eikite, merus, a? Nu, davai, a? A tai Šimašus vėl lieps Lukiškio aikštėj šitą pležą supilti. Galvojat, lengva tą smėlį atvežti? Tikiu, kad nelengva, ne. Nelengva. Nu, kaip, nu šiaip, tai lengva. Bet vo, išvežti nelengva. O, šloji. Šupelioji. Šapičioji, kol tą visą smėlį iš lauk išmakaloji. Va, įdomu, ką Šimašius nusprendė veikti? Sakė, kad jo rinkimai nedomina. Nu, dėl mūsų, žiūrim, kad turim, galėtų grįžti Tauragę, ne? Ir auginti ten alpakas. Kodėl alpakas? Nu, kodėl? Nu, mėly gyvūnėlį, šipsina kelia. Aš Šimaška visą laiką su šipsina vaikšta. Nežinau dėl to mero. Dar klausimas. Ar bus tiesioginiai mero rinkimai? Nes jei netiesioginiai lukterkit minutėlę, tada tikrai ne. Vėl vežiotis vyrus į užmiešio sodybą su nakvynė. Ne. Nenoriu. Aš juk ne grinderis. Dabar aš pasakysiu. Žiūrim, kad turim. Jeigu atsiranda meras, kuris gerai tvarkosi, ne? Mm-hmm. Taip? Tai reiškia, kad ir iš tikrųjų tai mes grindą gerai tvarkomės. A jeigu atsiranda meras, kuris daug svajoja, tai reiškia, kad ir mums, kaip sakasi, ne gyvenimas, a svajoja. Svajoja? Žiūrim, kad turim. Jūs juk tų jų nepjovėt, ne? Nepjovėt. Pušalių nesudinat? Nesudinat. Net nesukalėt dėžų aplink medžius šitam Gedo prospekte. Bet už tai įkūrėt miestą taksi, oro linijas, jį beveik nusipirkot salą Grecijai. O taip. Kai dabar atgal pasižiūri, tai, na, galima sakyti, aš turėjau tokių keista kokų idėjų. No. A dar tas automobilio atraiškimas, nu, su šarvočiu? Koks tavo vardas? Seras aš. A, gerai. A tavo? Artūras. Nu, o tas tai buvo geras, automobilio atraiškimas. O tas tai buvo geras, tai buvo tikro mero darbas. Aš jeigu galėčiau visus automobilius taip sutraiškyčiau, kad šlot netrukdytų. Na, aišku, ten po to biškis tiklus teko pašloti, bet nepalyginsi su šito smėlio kasimų išlavimų Lukiškėse. Ten, oi, ten jau, oi, tai eisite merus, a? Na, kaip čia jums pasakys? Nu, jumi gerai pagalvokit. A kas kitas, ką? Kas kitas? Goga? A?
Ar jūs norite, kad mums, vilniečiams, miestiečiams, inteligentams, merą išrinktų šitie naisių valstiečiai? Gerai, aš pagalvosiu. Pagalvosit ir eiti į merus? Nu, pagalvokit. Žiūrim, kad turim... Oi, pamečiu. Būtinai pagalvokit. Pagalvosiu. Pagalvosiu, kokį šlipsą užsirišt per inauguraciją. Kai prisimeni Šimašių, iškart noris iššokinėti kaip teniso kamoliukas. Tin, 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 tin. Sūrski, pasitikite statistiką. Nu tai aš kaip ir visi, jeigu statistika man palankytai sakau, kad pasitikiu, o jeigu nepalankytai sakau, kad suklastota. Statistika rodo, kad padidėjo alkoholio suvartojimas. Pilnai tikiu, nes prieš to jaučiuosi ir pats nuoširdžiausiai prisidėjęs. Kaip skaitot, gal čia karantinas prisidėjo Lietuvai paskesti etanolo garų debesyje? Nu, gal nustokim dėl visko kaltinti vargšą karantiną. Gal pradėkime žiūrėti plačiau ir supraskim galų gale, kad karantinas čia visai yra ne prie kom. Gerbiamas ekspertas dabar mums pristatys platesnį paveikslą, tai prašom, klausom jūsų. Alkoholio išvartojimas pradėjo augti. Nes išgaravo Verygos magija. Verygos magija. Žmonės nebepėpėjo Verygos. Dar pusę metų bijojo išnercis dabar, bet visi įsitikina, kad Veryga yra tik eilinis Seimo opozicionierius. Nieka pavojingesnis negu koks nors Deividas Labanavičius. Kas tas Deividas Labanavičius? Va būtent. Jūs net nežinot, kad yra toks Seimo narys valstiečių frakcijai. Verygos nieks nebebijo. Tai kas dėsis, jeigu liberalai dar atlaisvins Verygmečio ribojimus? Tai ką, pankstins alkoholio vartotojo amžių, prailgins valandas? Tai kas, prasigersim lietuviai? Lietuvaičiai. Lietuvaičiai, taip. Atsakinga valdžia jau dabar turėtų pasidaryti tam tikras išvadas ir gražinti Verygą į antialkoholinį rezistenciją. Pakeist ministrą Dulkį į Verygą? Ne. Užteks, kad atsiras tiesiog tokia socialinė reklama, kur Veryga grumos piktai pirštų ir sakys, negerk brulelė trečiosios, negerk netgi pirmosios. Ir žmonės klausys? Čia dar ne viskas. Visose parduotuvių alkoholių skyriuose turės būti aiškiai matomas Verygos portretas. A jei ir tai nesuveiks? Imsim pavyzdį iš cigarečių. Žinot, kas yra ant kiekvieno cigarečių pakelio? Nu, kokia nors baisi nuotrauka ir įspėjimas, kad rūkimas žūda plaučius ir spermatozoidus. Tai va šitą praktiką pritaikysim ir su alkoholiu. Ant kiekvienos bonkės turi būti libidukas su perspėjimu ir nuotvoto nuotrauka. A kas bus nuotraukoj? Suėstos kepenys, keuras skrandis ar... Prisisiotos kelnės. Baisiau. Bus Verygos nuotrauka. Ant kiekvienos bonkės Verygos nuotrauka ir įspėjimas. Ir taip į lietuvaičių pasąmonę sugrįš Verygos baimė? Taip, net šviesus salus skardinėse pirkimas sukels neigiamas emocijas, nerimą ir baimę. O vat šviežiai skiestų apelsinų sulčių pirkimas suteiks tik geras emocijas ir laimę. Nes Verygos nuotraukos ant sulčių tetrapako nebus. Nebus. Su sąlyga tik ten, kad nebus pridėtinio cukraus. Kaip ta korona mus iškankino, kada gi jas skiepai įstums. Bet visgi aišku, kad karantinas ne vien tik blogų davė mums. Ne mes nesakom, kad didžia laimė mes su korona gavome. Tačiau vieningai atgal į kaimą vis vėliai atsigrįžome. Miesto gatvės laisa ūžia, laisa užmirta CO2. O mes lekiam į Bakūžę tarp pušynų ir laukų. Kaimo dukros, kaimo sūnus vėl atranda kaimą mes. Novas Ilkus, Motiejūnus ir kitas gražia žemės. Ugnys mum rašė, Kranauskas rašė, kad kaimas mirė jau seniai. Bet viskas keičias ir atsiprašė, čia grįžta miestų tremtiniai. Kur nėr bendrijos, kur nėr laiktinis, kur nėr kaimyno ant galvos. Kur kapsos vištos palėjęs vina, kur tikras centras Lietuvos. Čia mes jaučiamės laimingi, čia mes jaučiamės laisvi. Ne pikti ir nenervingi, ir visom prasvėm gyvi. Kraunas jaunas bulvės žiedas, tu vidurnaktį girdi. O gaidelis kai užgieda, tai ramu širdy. Ir vėl mes kaime ramybę randam,
sodyba mums tikras sesuo. Ne veltui kvietė atgal į gamtą, kadaise žmonės pas Ruso. Atgal į kaimą, atgal į kaimą, mes jį patikslinom šiek tiek. Bet jeigu ieškai žmogų tų laimės, ją kaime rasi patikėk. Nereikės tau vanidolio ir jokių kitų vaistų. Pasas pereisi per žolę ir iš karto sveiksi tu. Skinsi uogą, pjausi grybą, prausi žmoną pirtyje. Tad pasistatyk sodybą, bent jau savo širdyje. Štai toks, tad reiškia, buvo pirmadienis, šiandien, kurį aptarėm dviračio žiniose. Rytoj bus visiškai kitoks antradienis, bet ir jį aptarsim laidoj. Ja, nepamirškit, kad nuo šiol dviračio žinios iškart po panoramos pusę dešimtos vakare. Gerų laikų naujų. Ate!